Plaukų slinkimas, galvos odos pleiskanojimas ar per riebi oda – tai labai dažna problema, su kuria susiduria begalė žmonių. Norėdami išspręsti, griebėsi įvairiausių priemonių, net kai kada pačių egzotiškiausių. Specialistai patarė, kad efektyviausios jos yra tos, kurias sukuria žmonės gyvenantys panašiose sąlygose kaip ir mes. Jie sako, jog galime pasinaudoti skandinavų patirtimi, kurie išties turi tiek pat saulės, vėjo, lietaus ar šalčio kaip ir mes. Tad šiame siužete norime pristatyti plaukų priežiūros liniją sukurtą Suomijoje. Nuostabus, net pasakiški gamtos vaizdai ir gali būti kažkur jau matyti, truputį panašus į mūsiškius, nors tai Skandinavijos kampeliai. Taip, šis siužetas apie panašumus, bet ne gamtos, o plaukų. Kas nenorėtų džiaugtis puikiais, vešliais, sveikais plaukais? Deja, realybė tokia, kad plaukai sulik kiekvieną kartą prastėja. Nervinė įtampa, bloga mityba, na ir aišku, visai netinkamos priežiūros priemonės. Štai pagrindinės priežastys. O kokios tinkamos, paklaustų dažnas, jau išbandęs begalę šampūnų ir serumų. Tokį klausimą mes ir uždavėme suomiškos plaukų kosmetikos žinovams, kurie tvirtina, kad lietuviško plauko stiprinimui šiems suomiškiems gydomiesiems produktams lygių nėra. Kutrin Bio Plus linija turi aktyvę liniją, tai yra produktai skirti riebiom pleiskanom naikinti. Tai yra šampūnai ir yra serumai, kurie yra skirti galvos odai, tai yra nenuskalaujami serumai. Toliau mes turim šampūnus ir serumus skirtus sausai galvos odai, sausom pleiskanom naikinti. Tai yra šampūnas ir serumas. Dar mes turime šampūnus, kondicionierius ir serumus, energen linijos, tai yra šampūnai, kondicionieriai ir serumai skirti nuo moterų plaukų slinkimo. Pirmiausiai plaukai yra išplaunami šampūnu, po to mes dedame kondicionierių, tai yra numeriukas antras, nuskalaujame ir po to plaukai yra nusausinami ir dedame serumą, tai yra numeriukas trečias, serumą įtriname į galvos odą sukamaisiais judesiais ir paliekame nenuskalautą. Priemonės naudojamos kiekvieną kartą plaunant plaukus, tol, kol slinkimas nesustoja. Suomiškasis Kutrin Bio Plus gali padėti ir vyrams. Tai yra būtent skirta vyriška linija. Šampūnų mes turime išplauti galvą ir po to lygiai taip pat uždedame serumą ir jo nenuskalaujam. Ir taip pat galim naudoti tol, kol išspręsime problemą. O antioilinės efekt šampūnas, reguliuojantis riebalinių lastelių veiklą, puikus sprendimas riebiai galvos odai. Visi Kutrin Bio Plus produktai tinka dažytiems plaukams, nekenkia jų spalvai, nesausina. Plaukų augimui ir gyvybingumui svarbus 6 vitaminai, kuriuos turi Bio Plus slinkimą stabdantys produktai. Vienas svarbiausių yra vitaminas H, dėl kurio trūkumo dažnai plaukai slenka, žyla, bei atsiranda galvos odos lygos. Kutrinas tai yra suomiški produktai. Jie tinka mūsų plaukam, tinka mūsų oro sąlygoms. Čia yra labai didelė paslaptis, todėl kad Suomiai turi tas pačias oro sąlygas kaip ir mes. Drėgmę, šaltį, karštį, šildymą ir taip toliau. Tai yra būtent tie veiksniai, kurie labai veikia mūsų galvos odą ir plaukus. Tai todėl mes labai drąsiai galim pasakyti, kad mums jie tinka geriausiai, todėl kad mes turim tas pačias oro sąlygas, to paties plonumo plauką. Iš šiaurietiškoje gamtoje gautų veikliųjų medžiagų pagamintas Kutrin Bio Plus plaukų priežiūros priemonės seniai naudoja daugumą skandinavų. Jos tinka ir vaikams. Gydomosius produktus galite įsigyti vaistinių tinkluose Eurovaistinė, Kamelija, prekybos centro Ozas vaistinėje Saluks, ir paskirpėjus, dirbančius su Kutrin kosmetika.